Sveiki! Mano vardas Jurgita ir džiaugiuosi su jumis sveikindamasi pirmojoje Akmenės rajono savivaldybės kultūros centro tinklalaidėje Nerimti pašnekesiai apie kultūrą. Kodėl nerimti? Todėl, kad pasaulyje ir taip ko gero per daug niurių naujienų. O apie kultūrą ko gero netgi pridera kalbėti linksmai ir džiugiai. Žinoma, žodis linksmas ir džiugus šiame kontekste ko gero skamba kiek ironiškai, turint omenyje, kad ir aš sėdžiu čia vienui viena šioje tuščioje koncertų salėje. Lieka tikėtis, kad visa ši situacija greitai baigsis ir jau netrukus galėsime susitikti gyvuose koncertuose. Tačiau dar iki tol, ko gero, laukia ne viena ilga savaitė. Todėl ir mes, norėdami su jumis pabendrauti, ir nusprendėme kurti šias tinklalaidės. Ši tinklalaidė Nerimti pašnekesiai apie kultūrą pasirodys kas antrą savaitę. Ir juose mes aptarsime įdomiausias naujienas, artėjančius renginius, idėjas, o ateityje, pasibaigus pandemijos ribojimams, tikiuosi galėsiu pasikviesti, pasikalbėti ir įdomų svečią, kuris tikrai turi ką pasakyti apie kultūrą. Na, o šią pirmąją laidą noriu jums pristatyti vasario mėnesį. Kągi mes čia kultūros centre teiksime. Turbūt kiltų klausimas, o kągi mes veikiame sausį? O sausį mes ruošiamės vasariui. Sausį pildėme dokumentus, nes ko gero kiekvienas verslininkas ar dirbantis įmonėje pritars ir sutiks, kad metų pabaiga ir metų pradžia ko gero įtempčiausias metas visiems ir kultūros centras neišimtis, nes paprieštarausiu teigiantiems, kad mes tik šokame ir dainuojame. Patikėkite, darome ir ne tai. Tačiau kalbėsime tik apie linksmąją kultūros pusę, tai yra renginiai, pramogos ir menas. Kadangi tikrų renginių organizuoti negalime, šį vasario mėnesį kviesime jūs į interaktyves nuotolines veiklas. Ir pirmoji jų yra Šnekučių klubas. Aš labai tikiuosi, kad visi žiūrintys šią mūsų tinklalaidę taipogi yra ir mūsų naujosios Akmenės kultūros rūmų Facebook puslapio stebėtojai ir jau pasidalino arba pastebėjo mūsų kvietimą 12-19 metų jaunuolius įsitraukti į Šnekučių klubą. Kamgi jis reikalingas? Todėl, jog ir mes, kaip ir jūs, nebejoju, pastebėjote, kad jaunajai kartai yra nemenkas iššūkis kalbėti viešai arba netgi kartu su draugais, kuomet visa komunikacija persikelia į interaktyvę erdvę, į internetą, todėl kalbėti ir reikšti savo mintis viešai tampa labai rimta problema. Žinoma, kol pandemijos ribojimai nebus atlaisvinti ir mes savo Šnekučių klube ko gero turėsime susitikti per nuotolį, tačiau tikiuosi, jog labai greitai atšilus orams galėsime susitikti, pasisveikinti, apsikabinti ir išmokti savo mintis reikšti aiškiai, tiesiai, suprantamai, o svarbiausia įtaigiai. Nes nūdienos visuomenėje tai ko gero viena svarbiausių savybių jaunam žmogui – mokėti ir gebėti garsiai ir aiškiai reikšti savo mintis. O vasaris. Vasario mėnuo mums ko gero lietuviams asocijuojasi su 16 to mėnesio diena, kuomet mes minime valstybės atkūrimo dieną. Tačiau dar iki tol minime galbūt mažiau reikšmingą, tačiau tikiu, jog įsimylėliams ne mažiau svarbę, mielą galbūt dieną ir progą, tai yra Švento Valentino diena, vasario 14 arba įsimylėjėlių arba meilės diena. Ir čia mes jūs taipogi kviečiame visus mažus ir didelius prisijungti prie šios akcijos ir papasakoti mums, kasgi jums yra ta meilė. Pakalbinkite savo vaikus, kurių išmintis tikrai yra labai didelė, ir senelius,
kurie tik turi tikrai labai didelę patirtį. Nupieškite mums meilę, nufilmuokite mums ją, padainuokite dainą. Ir žinoma, atsiųskite mums, o mes stebėdami, kokios reakcijos lydi jūsų įrašus, labiausiai patikusi meilės apibrėžimą, būtinai jo autorių apdovanosime saldžią dovanėlę. Todėl nelikite abejingi, jeigu dar nesuplanavote, ką veikti šį savaitgalį, manau pats metas prisiminti ir pagalvoti, kasgi yra ta meilė ir galbūt praleisti jį labai romantiškai. Ir žinoma, vasario 16-oji. Tačiau ar žinojote, kad šiemet tą dieną minėsime ne tik valstybės atkūrimo šventę, bet ir užgavėnės? Tikrai taip. Užgavėnės regis mūsų visuomenėje, ypač jaunimo tarpe, tarsi menksta. Jų svarba užgožia vėlyvą rudenį. Minimas amerikiečių labai populiarinamas Halloween'as. Tačiau mes sieksime nepamiršti, kas kitos yra užgavėnės ir skatinti jaunąją kartą švęsti šią ypatingą ritualinę šventę. Tačiau vėlgi susidardami su pandemijos ribojimais ir negalėdami išbėgti į lauką, deginti morės ir šokti aplink laužą, nusprendėme paieškoti geriausio užgavinių blynų kepėjo. Tikrai taip. Pasidalinkite su mumis, kaipgi jūs mokate išradingai ir kūrybingai suktis virtuvėje ir žinoma, kokius skanius blynus mokate kepti. Pasidalinkite savo įrašu su mumis, o mes taipogi stebėdami visuomenės reakcijas į jūsų receptus ir į jūsų pasirodymus virtuvėje, taipogi išrinksime laimėtoją ir jį apdovanosime saldžią dovanėlę. O gal ir ne tik saldžią. Todėl jau dabar, jeigu nežinote, ką kepti vakarieniai, būtinai išbandykite savo receptą ir nusifilmuokite. O mes taipogi jų labai lauksime ir pažadame visus juos išbandyti. Ir žinoma, ko gero svarbiausia vasario mėnesio šventė, tai yra Lietuvos valstybės atkūrimo diena. Ir įprastai visoje Lietuvoje ši proga paminima iškilmingais koncertais, o čia Akmenės rajone, konkrečiau Naujojoje Akmenėje, ta proga visada būdavo suteikiamas garbės piliečio titulas vienam iš mūsų rajono nusipelniusiam gyventojui. Tačiau šiemet dėl objektyvių priežasčių renginiai nevyks, tačiau mes siūlome sukurti šventinę nuotaiką, nuspalvinant visą mūsų Akmenės rajoną trijomis mūsų valstybės vėliavos spalvomis. Nesvarbu, kokias priemonės naudosite ir ką konkrečiai puošite. Galbūt tik langus, galbūt duris, o galbūt visą kiemą ar net gatvę. Nufotografuokite, parodykite mums savo išradingumą, o mes tikrai išrinksime ir apdovanosime patį kūrybiškiausią sprendimą. Kaip kitos trys spalvos gali užpildyti mūsų gatves, mūsų namus ir mūsų gražią Lietuvą. Nes aš tikiu, kad jaukumą ir šventinę nuotaiką gali sukurti ne tik kalėdos ir kalėdų eglutė, bet manau, jog mūsų trispalvė čia yra ne ką prastesnė, turint omenyje, kokios gražios jos spalvos. Tai štai svarbiausi mūsų organizuojami vasario mėnesio konkursai ir iniciatyvos. Tačiau nebejokite, jų bus dar daugiau. Su jumis susitiksiu dar vienoje nerimtų pašnekesių laidoje vasario 17, o dar kitomis dienomis su jumis jau sveikinsiuosi aš ir mano kolegė Erika naujoje tinklalaidėje Kultūros koridoriai. Tačiau apie viską savo laiku. Stebėkite mus Facebook'e, stebėkite mus interneto svetainėje, stebėkite mus jau ir YouTube kanale ir dalyvaukite. Dalyvaukite mūsų iniciatyvose, nes tai puikus būdas praleisti laiką, susidraugauti su mumis, susidraugauti su visuomenė, nes tikrai malonu stebėti, kaip kaimynai ir bičiuliai dalinasi įspūdžiais, pamatę bičiulių įrašus ir nuotraukas. Nėra ko bijoti, o juo labiau,
kad galite likti ir apdovanoti. Todėl, jeigu dar kyla minčių, ką veikti savaitgalį, štai jums keletas patarimų. Papuoškite savo namus trispalvę. Būtinai iškepkite gardžiausių blynų ir papasakokite, raskite laiko pagalvoti, kasgi jums yra meilė. Ir visko lauksime ir mes savo naujosios Akmenės kultūros rūmų Facebook puslapyje. Parašykite mums asmeninę žinutę ir atsiųskite mums savo piešinius, dainas, nuotraukas ir vaizdo įrašus. O mes, žinoma, neliksime skolingi ir kažkurį iš jūsų apdovanosime. Ir vos nepamiršau. Tikiuosi, jog aktyvus mūsų Facebook ir internetinės svetainės stebėtojai pastebėjo, kad mes, Kultūros centras, kviečiame jūs išreikšti savo nuomonę ir užpildyti labai trumpą anketą. Papasakoti, išreikšti savo nuomonę, kągi manote apie mūsų renginius 2020-aisiais. Žinoma, jų buvo nedaug, bet tikimės, jog tie, kurie buvo, jums patiko. O jeigu ir ne, taipogi pasakykite. Nes kas kitas, jeigu ne jūs, geriausiai pastebi mūsų klaidas, mūsų pergalės ir visus kitus gerus arba negerus įvykius. Patarkite. Galbūt tikrai galime kažką keisti, o kažko galbūt atsisakyti. Anketa nėra tik tais apie kultūros centrą ir apie kultūros rūmus čia naujoje Akmenėje, bet ji liečia į visus mūsų padalinius visame rajone. Tad nesvarbu, kuriame mūsų rajono kampelyje gyvenate, būtinai užpildykite šią anketą ir leiskite tokiu būdu mums tobulėti. Juk mes esame tik dėl jūsų ir jums, o kaipgi kitaip. Tai štai, tokia pirmoji mūsų nerimtų pašnekesių laida. Su jumis susitiksiu jau po poros savaičių, vasario 17 dieną. Ir antrosios laidos metu pristatysiu mūsų kultūros centro 2020 metus. Kaipgi mums sekėsi juos išgyventi, kągi smagaus mes nuveikėme, o dėl ko galbūt šiek tiek ir liūna. Tikiuosi, jog esate sveiki, tikiuosi, jog esate aktyvus mūsų naujosios Akmenės kultūros rūmų ir viso kultūros centro stebėtojai, todėl skatinu visus ir linkiu būti kūrybiškiems ir įsitraukti į mūsų veiklas. O šiandien jau sakau jums iki kito susitikimo.